Sveiki. Su jumis vėl Justinas ir Kotryna ir mes keliausim. Šiandien keliausim Kamarzinų pažintinėme take, Neries regioninio parko pažintinis dar vienas takas. Tikiuosi, jūs būsit su mumis ir jums patiks. Taigi, mes esam Kamarzinų pažintinėme take. Kaip mato, takas 7 km, trukmė apie 3 valandas, tai analogiškas takas mūsų laiko atžvilgių, kaip ėjom Dūkštų take. Ir pasižiūrim, kurgi mes randamės, o randamės mes šiuo metu štai čia, kur rodo Kotryna. Ir keliausim mes panašu jog šitą kryptimį. Taigi mūsų pirmas orientyras bus upelis upė, per kurį mes turėtumėm pereiti. Ir turėtumėm pasiekti Karmazinų pilkapyną. Na, po to pasuksim šalia Neries, prasėjusim ir rasim Džiūravos akmenį ir Velnekampio regyklą. Ok, tai kaip visada, sėkmės visiems. Tikiuosi, kad nusipirksit biletą, jeigu čia lankysitės. Ir pirmyn kelią. Ir štai mes atėjome dar prie pirmojo mūsų stulpo šiandien informacinio. Archaiški mitiniai vaizdiniai gyvi 21 amžiui. Vėl matom gyvatės karaliaus atvaizdą ar karalienės. Čia konkrečiai kalbam apie Eglę Žalčių karalienę. Nu, tikrai visai gražus gyvačių paveiksliukai. Kadaise šventasis namų globėja, šiandien paslaptingas miškų gyventojas, tai čia kalbama apie žaltį turbūt. Tikrai taip. Ir kitoj pusėj, be abejo, iš nugarinės pusės matom angliškai pateiktus užrašus. Ir pamatėte geležinę gyvatę? Ar verta išsigasti? Na, tai galėsit sužinoti perskaitę tekstą, kurį pateikia Verkių regioninis parkas. Tai yra ne Verkių, o Neries, atsiprašau. Ir tą galėsit atlikti patys atvykę čia. Na, o mes keliausim jau toliau, nes uodai pakankamai kanda, kai sustoja. Taigi, kas yra tie Karmazinai?
Šiandien Karmazinais vadiname kaimą, dešinėje Neries pakrantė, besitęsinti apie 3 km. Praeityje šį kaimą sudarė ne 3 gyvenvietės, o seniai jo gyventojai, manoma, buvo bajorai. Ir vilkėjo jie ne kuo kitu, o karmaziniais žiponais ir kontušais. Kad ir kas tai bebūtų, matyt, čia pavaizduoti tie apdarai, kaip Kotryna sako, suknelės. Kągi čia matom? Čia matom kažkokį seną žemėlapį. Apikaklinė pušis. Senasis kelias ir paslaptingos jo istorijos. Na, viską iš tikrųjų galėsit paskaityti, jeigu patys atvyksite čia. O iš tugarinės pusės, kaip visada, angliškai užrašyta. Na, taip. Tai apžiūrėjom šitą informacinį standą ir turbūt keliaujam toliau, nes apartinkeliukų ir nuostabių paukščiukų garsų bei krūvos medžių mes čia nieko labai įdomaus nematom, bent kol kas, o uodai tikrai įsibėgėjo su savo įkandimais. Taigi šitam stende mes matom paaiškinimą, kas yra pilkapis. Pilkapis yra supiltas kalnelis, atskirių šeimų kapai. Mes seniausio centrinio kapo viename pilkapyje gali būti palaidoti kelių ar net 14 mirusių giminaičių palaikai. Pilkapiai paprastai būdavo pilami grupėmis, kurios sudarydavo pilkapynus, atskiros mūsų protėvių bendruomenės kapinės. Šimtai tokių pilkapynų ir keli tūkstančiai pilkapių išlikusių per epochas ir amžius šiandien vis dar stūkso Lietuvoje. Ir čia mes turim schemą, kur mes matom degintinio kapo schemą ir pilkapinį kapą. Visai įdomu, iš tikrųjų. Ir čia parašyta apie apeigas dar, kokios būdavo atliekamos, taip pat Karmazinų pilkapynas yra didžiausios mūsų protėvių kapinės Vilniaus apylinkėse ir tikrai įspūdinga nuotrauka šitam stende. Tikiuosi, kad matosi gerai. Ir mes vėl aptinkam žemėlapį. Taigi mes dabar esam prie Karmazinų pilkapyno, o startavom štai čia. Reiškia, mes nuėjom tokį atstumą. Ar ne? Taip, taip, mes čia startavom, ar ne, Kotryna? Taip, taip, tikrai čia. Tai mes nuėjom apie grubiai, sakykime, trečdalį kelio ir tikrai nepavargom, bent jau šitą atkarpą įveikiama tiek dviračiu, tiek pėsčiomis, tiek pasistengus turbūt galėtumėte veikti ir su vežimėliu, o dabar mes keliausim turbūt link Neries arba tiesiog apžiūrėkim dar patį pilkapyną. Thank you.
Taigi mes priėjom dar vieną informacinį stendą, Neris Vėlių upė. Manoma, kad Neries arba Vilijos vardas gali būti siejama su lietuvių kalbos žodžiu vėlės, nes palai Nerį šiaurės vakarų ir vakarų kryptimis susiformavo ištisi pilkapynų masyvai. Taip pat sraunumose aptinkami akmenys, kurie šioj konkrečioje vietoje vadinami užkeiktų vestuvininkų akmenimis. Taip pat matom informaciją apie tai, jog Neries vaga sąlygojo ledynų slinkimas ir Neris pasidarė tokia, kokia jin yra. Taip pat turim informaciją apie sielius ir visą šitą informaciją aš nufotografuosiu ir su savo patreonais, fanais pasidalinsiu tą fotogaleriją, kai tik tokių turėsiu. Na, o matom ir anglišką versiją, šį kartą bent jau ne baloj, o tikrai normalioj vietoj, bet vėlgi nuokalniai, kur gali mūsų turistas užsienietis šiek tiek paslysti ir nusirident. Kaip matom, šitie pažintiniai takai orientuoti labiau į lietuvišką turistą, ne į užsienietį atvykusi su kemperio ar dar kažkokiu būdu ir norinti pažinti Lietuvą. Einam pažiūrėti, kaip atrodo upė. Šioje vietoje Neris pakankamai plati. Ir čia mes matom nuo vieno upės vingio iki kito. Ties anuo vingiu matom tuos nufotografuotus akmenis. Anot informacinio stendo, tie akmenys būna, na, yra buvę pakankamai dideliam plote, bet pritaikant laivybą į upę, jie buvo pašalinti. Na, labai nenoriu išsiplėsti, nes gavau pastabų, jog mes per ilgai užtrunkam pasakodami ir mūsų video tampa beveik valandos trukmės. Na, bet kai nori sutraukti įspūdžius iš 3 valandų kelionės ar 4 valandų kelionės, tikrai mum netyčia tenka išsiplėsti. O čia ar girdit, ar matot, kaip šniokščia Neris? Ir matom baluojantį vandenį aplink akmenėlius išdėliotus kitam upės krante. Neris pakankamai intensyviai šniokščia. Taip pat nudžiuvęs pušies kamienas. Ir tolumoje jau matom dar vieną stendą. Taip, pirmin linkė. Na ir šiam stende mes matom informaciją apie antis gyvenančias prie Neries ar Neryje. Taip pat didįjį dančias napį. Apie jį pakankamai daug informacijos. Jis yra labai gražus. Ir informacija, jog Neris visgi švarėja, kad jau retas žvejas prisimena ištraukta žuvį dvokiančią mazutu ir dėl to grįžta mūsų žuvis, kurios jau buvo beišnykstančios Neryje. Ir tai, jog Turniškėse 38 metais buvo pradėta statyti Neries hidroelektrinė, tačiau 39 metais sunaikinti antrojo pasaulinio karo metu. Ir kas žino, kaip būtų atrodęs Vilnius ir kaip būtų atrodžius pati Neris, jeigu ta elektrinė dabar stovėtų. Na, keliaujam tolyną, ne, Kotryna, nepavargai dar? Ne, dar. Dar ne? Gerai. Na ir vos keli metrai ir matom dar vieną stendą. Šis stendas skelbia informaciją apie bebrus. Gražus bebrai.
Taip pat galim ne tik sužinot tai, kas parašyto, ir pasižiūrėti, kaip atrodo bebrų užtvankos. Kas visai įdomu, manau, ar ne, Kotryna? Taip, labai įdomu. Taip pat galit susipažinti su bene gražiausia žvejo upėje. Tai pasirodo neryje gaudyti lašišų, turim netgi europinę ūdrą gyvenančią. Ir čia, kaip atrodo, šaliuojančios ūdros pėdsakas. Labai įdomiai, nes tiesiog eilutė išsirygiuoja visi keturi atspaudai. Taip pat galit sužinot, ką jūrinis erelis veikia 300 km atstumu nuo jūros. O jis pasirodo, čia turi kažką veikti. Nepaisant to, jog jis jūrinis. Na ir žinoma, kitoj pusėj angliškai irgi yra. Ir žinoma, anglakalbams taip pat yra stendo dalis skirta. Bet jėdai visai būna dugarinėje pusėje. O po šitų tiltelių vanduo teka. Tikrai gražu. Nežinau, kiek čia matosi kameroj, bet iš tikrųjų vaizdas ganėtinai gražus. Žydi kažkokios tai gėlės. Auga kažkokios uogos. Mes dėja nesam tokie dideli ekspertai. Na ir ką, keliausim toliau. Su vežbeliu keliauti čia nelabai gera vieta. Nes va, kokie status laiptai. Jūs su vežbeliu tikrai ten neužlipsite. Taip, dar vienas stendas. Neris lietuviška šventoji Gangos upė. Toliau tęsiama istorija matyti apie laidojimo tradicijas. Jeigu tai jūs domina, tai šitas takas turėtų būti tikrai įdomus. Mitologiniai akmenys, trapigyje su praeitime. Taip pat galima sužinot apie įvairius vingius. Kuo galėjai dukeliauti? Einam pasižiūrėti, kaip atrodo šitoj vietoj Neris. Matom pakankamai daug akmenų ir buvo labai įdomi atkarpa, iš tikrųjų tik čia, nes reikėjo ir lyst po medžiais, nors ir nelabai sudėtinga, bet vis tiek smagu, ypač vaikam. Ir čia matom pakankamai sraunę nerį. Girdam čiurlenimą. Vaizdai pakankamai gražus, bent jau mano akiai, įvairiausių spalvų gėlės žydė
Neries pakrantėj. O kur čia Katrina, ko ropščiasi? O, pats vos nenusiverčiau. Užsiropštai ant akmens. Na ir turbūt mes keliaujam toliau, lipsim tais stačiaisiais laiptais. Na, čia matom tikrai nuostabus peizažas, užlipus pirmuosius porą laiptų aikštelių. Panašu, kad ir toliau mūsų laukia laiptai. Šiek tiek uždusom, nes praktiškai užbėgom su Katrina į viršų. Ir čia mes matom tikrai įspūdingus peizažus, bei dar įvairesnį augmeniją. Matom netgi rugpjūčio pradžia, o yra visgi augalų, kurių lapai jau raudoni. Ir yra aišku augalų ir kurių balti. Kaip be būtų keista. Dar vienas dalykas, kodėl reiktų nusipirkti lankytojo bilietą. Nes matote, čia va yra šitai, o čia va šitų nėra, čia galima iškristi. Ai, nu čia... Aš nemanau, kad galima iškristi, jeigu esi atsargus, Katrina. Todėl elkis atsargiai ir neišdykau. Viena iš naujų rodiklių, kurias matėm praeidami, kad stato dar tik tai. Ir čia mum pateikiama informacija, kad medžius kerta ne tik žmonės. Lietuvoje gyvena tik 3 gyvūnai, galintis nukirsti medį. Tai mums gerai pažįstamas žmogus, neblogai žinomas bebras ir mažai žinomas paukštis. Būtent jie šiame nudžiūvusiame žole ir paliko gilius uoksus. Tai genio giminaitė juodoji meleta. Iš mūsų šalyje gyvenančių 9 rūšių, geninių paukščių, ji yra pati didžiausia, maždaug varnos dydžio, o primena pankuojančią miško gotę. Visa juodutėlė, tik viršų galvyje it pankos skiauterė, pupso ryškiai raudonos plunksnos, meletos ir geniai Lietuvoje gyvena ištisus metus, o žiemą pagrindinis jų maistas yra irstančioje medienoje gyvenantys įvairūs vabzdžiai. Jų ieškodamos juodosios meletos iškalašęs įspūdingas, neretai net sprindžio dydžio skylės. Ir čia mes galim pamatyti tą skylės. Aha, va kaip čia įdomiai. Iš tikrųjų labai įdomu, ar ne, Kotryna? Taip, meletai ta galėtų, jeigu neturėtų lizdo, galėtų žiemą čia pergyventi. Jinai čia tilptų. Tu taip manai? Taip, tikrai meletai čia tilptų. O iš kur tu žinai, kad jinai tilptų? Ne, varnos dydžio. Varnos dydžio. Nu, varnai nelygo turbūt. Lygo. O medis toks truputėlį padžiūvęs, sakyčiau, nes... Matyt, aiškiai smarkokai padrožęs jau. Šitas paukštelis, šitą medį. Na, gerai, keliausim toliau. Na, ir dar vienas stendas, mėnulio gėlės. Ir čia paaiškinta, ką mes ten matėm pačioj pradžioje kelio ir ką mes ką tik praėjom. Jeigu lankysitės gegužės antroj pusėj, staptelėkite ir giliai kvėpkite, užuosit tarsi kvepalus, daugiametės blizgės, tuo metu turėtų žydėti ir saldus žiedų kvapas debesi užkloja erdvę aplink šios augalus. Kadangi žydi ne pavieniui, o pakankamai dideliais žalynais, tai galima pasijusti it nemažame parfumerijos fabrike, net ir rudenį ar žiemą. Ir
kai šie augalai yra seniai nužiedėję, jų stiebus puošia perlamutriniai pusmenuliai. Ir tuos perlamutrinius pusmenulius mes galim pamatyti štai čia, mes juos ką tik praėjom. Jeigu kamera leis jums juos pamatyti ir įsivaizduoti, atrodo tikrai įspūdingai. Jeigu norėsit pamatyti nuotrauką, aš pabandysiu video metu įkelt, kaip atrodo tai padaryta pakankamai kokybišku fotoaparatu nufotografuota. Ir čia dar turim ten suoliuką, prie kurio galite prisėsti, pavyzdžiui, Kotryna, pailsėti, taip? Ir čia yra vieta, kur gimsta sengirės. Kas nutiko, Kotryna? Kamuoliuką Kotryna pametė. Ok, na, pakankamai informatyvus, dviejų temų stendas. Na ir atėjom į dar vieną aikštelę. Mes automobilį palikom čia. Dabar mes esam čia, reiškia apėjom visą šitą maršrutą. Čia užlipom laiptais. Ir čia dar lipom laiptais. Ir čia atėjom iki šitos automobilio aikštelės, nuo kurios taip pat galėjom pradėti savo maršrutą. Ir tai tada būtų mūsų pabaigos taškas. Na, liko dar kokį gerą gabaliuką paėjėti, matyti šituo žviruotu keliuku. Ir čia, kaip matot, aikštelė kokiojam šešiem automobiliam. Tad jeigu kokį savaitgalį, užimtesnį dieną, gali būt, kad ir nebus vietų. Visur kabo perspėjimai šitos aikštelėse, kad nepaliktumėte vertingų daiktų. Ir atvirai matomų krepšių automobiliuose, aikštelėse pradėjo lankytis vagis, taip kad būkite budrus, nes vagių panašu, kad čia yra. Ir čia mes matom 1,5 km iki Velniakampio ežero, iki Dūkštų 2,7 km. Ir į kuriagi pusę mūsų karmazinų takas, į tą turbūt, link to Velniakampio ežero įtariu. O čia dar yra analogiškas. Analogiškas stendas pradiniam stendui, kur mes pradėjom kelionę radybų grybų, kur. Na gal ne visai grybų, bet gilių lapų ir kankorėžių radybų čia bus tikrai dalis kamarzinų pažintinio tako apie 1 km ilgio atkarpą eina žvyrkeliu. Nieko savo pamanysite, nieko. Ko nykesnio negali būti, išties yra kiek kitaip. Atidiems lankytojams net ir žvirelis gali padovanoti gražių atradimų. Keliaudami juo dairykitės trijų rūšių medžių, galūnių, paprastojo ąžuolo, raudonojo ąžuolo ir europinio maumedžio. Darydamiesi jų lapų ir sėklų išmokite atskirti vieną nuo kito ir sužinokite, kuris yra tikras miško Heraklis, o kuris neprašytas atėjūnas iš Šiaurės Amerikos. Tai čia aš taip suprasčiau. Kalba eina apie vieną iš šitų trijų medžių. Na, čia matom šakas skirtingas. Ir giles, kankorėžius, ten ir lapus skirtingus. Galėsim pabandyti, beidami link mūsų automobilio paieškotų lapų. Man atrodo, kad mes turėtume eiti vis dėlto ne ten, o va ten. Nes pasižiūrėkite, kur mums reikia eiti.
O visgi gal tu ir teisi, turbūt kairį. Taip, ežeras ir nekampis. Gerai, kad tu pastebėjai. Ežeras eina tenai. O mum tada reikia į tą pusę, kur Kotryna rodė. Reiškia, mum reikia eiti kairę. Gerai, kad turim Kotryną, kuri gaudos erdvėjai geriau negu tėtis. Taip, kad susitiksim jau turbūt prie automobilio.